visi susirinkę šiandien jau į ketvirtąją mūsų ciklo subalansuotas miestų tankinimas paskaitą. Šiandien turim ypatingą viešnią, tai yra lektorė sociologė, miestų tyrėja, socialinių mokslų daktarė Dalia Čiupailaitė-Višnevska. Apie ją mums daugiau papasakos šios dienos moderatorius Donatas Baltrušaitis. Tiesiog noriu paminėti, kad ciklą organizuoja Architektūros kokybės vystymo asociacija ir jis tikrai nebūtų įvykęs be Lietuvos kultūros tarybos ir OAB Ako Nordic pagalbos. Na ir kaip visada, mes partneriaujame su žurnalu Statyba ir architektūra ir jų portalu, jų pagrindiniu portalu, tai yra sa.lt. Tai nieko negaišdama perduodu žodį Donatui. Taip, tai ačiū, Aida, sveiki gyvi, moderuoju kelias paskaitas šio paskaitų ciklo. Tikrai labai, labai įdomus pašnekovai ir šiandien iš tikrųjų turbūt žiūrėsime į miesto tankinimą per dar įdomesnę prizmę. Pristatant dalę truputį plačiau, tai Dalia Čiupailaitė-Višnevska yra mokslo daktarė, kviestinė lektorė, miesto ir architektūros sociologė, analitikė tyrinėjanti miestų bei architektūros procesus. Taip pat Dalia yra Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto sociologijos katedros darbuotoja. Tai kaip ir minėjo Aida trumpai, Dalia skaitys šiandien paskaitą Miesto tankumo sampratos, jų urbanistinė raiška ir socialiniai poveikiai. Paskaitoje lektorė klaus, kaip suprantamas ir įgyvendinamas tankumas, ar tai priemonė ar tikslas savaime, kokie jo socialiniai poveikiai ir kas juos lemia. Paskaitos tikslas, atsakant į šios klausimus, atskleisti ryšius tarp tankumo matavimų, urbanistinės raiškos ir jos medijuojamų socialinių poveikių. Mano irgi asmeninė nuomonė. Socialinis poveikis bet kokios urbanistinės struktūros, bet kokios intervencijos visą laiką yra labai didelis, dažnai nematomas. Na ir tikiuosi, kad po paskaitos dar turėsime įdomią diskusiją. Tai žodis daliai ir paskaita tavo rankose. Ačiū labai už pristatymą. Sveiki visi. Dabar pamėginsiu pasidalinti skaidrėmis. Visada būna truputuką čia. Taip. Ir dar rasti. Štai šitaip. Tikiuosi, kad taip man pavyks. Gal full screen labiau reikėjo. A, gerai. Galima Ctrl L paspausti irgi pasididina. Štai, gerai. Puikiai. Gerai, tai aš taip pat užsistačiau 1,5 valandos. Ir bandysiu kažkaip ją spėti. Jeigu kažką prabėgsiu, prie to galima bus grįžti. Gerai, tai šiandien kalbu apie socialinį tankumo, miestų tankinimo, tankumo poveikį. Viena svarbių žinučių yra ta, kad socialinį tankumo poveikį yra labai sudėtinga pamatuoti ir ištirti, ir socialinis tankumo poveikis yra vienas pačių mažiausių ar mažiausiai tyrinėjamų apskritai tankinimo ar tvarios miesto plėtros poveikiu tose tematikose. Viena iš priežasčių yra, žinoma, jog jį labai sudėtinga išmatuoti ir apskritai apsibriežti, kas yra tas socialinis poveikis. Tai apie ką aš kalbėsiu, tai pamėginsiu pristatyti apžvalgą studijų, kuriuose nagrinėjama yra, koks tas socialinis poveikis buvo, ir pasižiūrėti, kokiegi yra tie veiksniai, kurie tą socialinį poveikį tankumo formate kūrė. Ir pabaigoje mėginsiu spėti ir šiek tiek plačiau iškelti klausimą, ar plačiau pažvelgti į tai, kas yra tankumas. Atkreipdama dėmesį, jog tankumas nėra tik tai neutralus kiekybinis indikatorius, tačiau jis yra ir vertybiškai, politiškai įkrautas klausimas, idėja,
apie kurį reikia mąstyti, diskutuoti, kai jisai yra įgyvendintas ir keliant klausimą, ar jis turėtų būti įgyvendintas. Na, kai sociologai pradėjo tyrinėti miestą, jie apskritai bandė apsibrėžti savo tyrimo objektą ir vienas aspektų, per kuriuos apibrėžė miestą apskritai, yra tankumas. Tai miesto tankumas atrodė tarsi miesto natūrali sąlyga, o ne kažkoks problemiškas, nagrinėtinas aspektas. Tačiau matome, kad šitas klausimas, tankumo klausimas, tampa problemiškas pakankamai greitai. Ir tai, ką čia matote, yra 19 amžiaus ir 20 amžiaus pradžios kritika per nelyg didelę miesto tankumui. Viena iš pristatytų pozicijų, Jacko Pries, fotografo ir tokio socialinio kritiko išleista knyga How the Other Half Lives, kurioje norima pademonstruoti tokią pernelyg perkrautą gyvenimo būdą imigrantų Jungtinėse Amerikos valstijose. O kitas pavyzdys tai toks garsus pamfletas Nothing Gained by Overcrowding, o kuriame atkreipiamas dėmesys vėlgi, kad pernelyg didelis gyvenimo tankumas kuria negatyvias sąlygas ir pasiūlymas, kaip reikėtų kurti, statyti miestus, kad tankumas būtų ne pernelyg didelis. Tai žinome, jog šita perspektyva tankumo mažinimo susieta su tam tikrom miesto planavimo vizijom arba utopijom, tai miesto sodo idėjos, bet taip pat ir modernistinės idėjos, kurios iš esmės yra tokios antimiestiškos idėjos. Jis yra nukreiptos prieš tą tokį 19 amžiaus tankų gatvėmis formuojamą mišrių paskirčių miestą. Ir mes matome, kad šiandien kaip tik išvelgiamos to modernistinio planavimo klaidos ir pradedama judėti vėl atgal prie to tankaus miesto. Tai, kadangi atkreipiame dėmesį, žodžiu, kad ta modernistinė utopija atnešė savas problemas. Ir ta šiuolaikinė utopija arba vizija, sumanus augimas, tankus miestas, kompaktiškas miestas, formuojami kaip priešprieša moderniai utopijai. Tačiau utopijas reikia visą laiką vertinti atsargiai ir analizuoti, kaip jos yra įgyvendinamos, jų įgyvendinamų pasekmės. Viena iš priežasčių, kodėl sudėtinga pamatuoti tankumo socialinį poveikį, yra tai, kad apskritai nėra aišku, kas yra tas tankumas. Žodžiu, tankumo sąvoka yra pasiskolinta iš fizikos mokslo, kur viskas aišku, kas tas tankumas yra, tačiau kai mes nukeliaujame į miestą, tai tampa labai problemiška. Su pirma, yra be galo daug tankumo matavimo indikatorių. Galima apimti bent jau gyventojų skaičių teritorijoje, būstų. Štai, tarkim, Lietuvoje tankumas matuojamas gyventojų skaičių teritorijoje, tačiau anglosaksiškose šalyse tankumas matuojamas yra būstų tankumo teritorijoje. Taip pat, sakykime, urbanistikoje, architektūrai daugiau užstatyto plotų matuojamas tankumas. Taip pat į tankumą yra traukiamas pastatų aukštis, darbų tankumas. Ir čia mes taip pat galime kelti klausimą, kokiame mastelyje bus matuojamas tankumas ir ar tai bus bruto ar neto tankumas. Ar mes apimsime, sakykime, kalbėsime apie Vilniaus tankumą ir apimsime visą Vilnių, į kurį įeina, sakykime, miškai ar ne, arba tam tikros industrinės teritorijos. Ar mes paimsime labai siaurą mastelį, konkrečius gatvės mastelį ir tame mastelyje matuosime tankumą. Tai nuo to priklausys, kaip mes tą tankumą įvertinsime. Ir taip pat galime kelti klausimą, ar tankumas žmonių skaičiaus, ar tankumas būstų skaičius, ar užstatyto ploto sukurs kito pobūdžio tankumą. Tą tankumą, kurio labiausiai siekiama tarsi tose miesto planavimo vizijose, tai tų sąveikų tankumą, gyvo gyvenimo kokybę, intensyvumą socialinio gyvenimo gatvėse, ar ne, ir socialinių ryšių. Taip. Kitas aspektas, kodėl sudėtinga yra pasakyti tiesioginį tankumo poveikį, yra tai, jog tankumas veikia per urbanistinę struktūrą. Tai mes galime kelti klausimą, kieno poveikį mes matuojame, ar tai yra tankumo poveikis, ar tai yra gyvenimo specifinėse urbanistinėse struktūrose, ar erdvinėse organizacijose poveikis.
Štai čia matote sumodeliuotas dvi situacijas. Suprantu, kad tai yra ne miestas, veikiau kaimiška teritorija, tačiau tarsi tame paveikslėlyje atras penkis skirtumus, galite matyti, kaip šitos teritorijos ir jų išvystymas skiriasi, tačiau jų bendro ploto paėmus tankumas būstų skaičiaus atžvilgių yra vienodas. Tai yra tiesiog skirtingos erdvės organizacijos formos. Vienoje tai yra tokia tipiška priemiesčio plėtra, kur kiekvienas namas yra apsuptas individualia atvira erdve, o dešinėje pusėje matote miestelio tipo formatą, kuriame tas pats būstų kiekis yra organizuotas, sudėliotas gatvėmis, įterptomis į žalįjį masyvą. Dar keli tokie greiti pavyzdžiai, kodėl yra sudėtinga kalbėti apie tiesioginį tankumo poveikį ir mums reikia visada galvoti apie būtent urbanistinę struktūrą, per kurią jisai yra išreikštas. Tai noriu pateikti porą pavyzdžių. Štai čia matote pavyzdį. Yra trys rajonai nagrinėti, trys Melburno rajonai, kurie pasižymė skirtingų tankumu, taip kaip matuojama, kaip minėjote, anglosaksiškose šalyse, būsto kiekių hektare. Ir galime matyti, kad rajone, kuriame yra didžiausias būstų kiekis, yra pats mažiausias gatvės gyvenimo intensyvumas. Tačiau rajone, kuris turi tokį vidutinišką, palyginus su kitais, būstų kiekį, intensyvumas labai išauga. Tai matom, kad tos skirtingos tankumo, skirtingi tankumo matavimai tarpusavyje nesueina. Tai dar keliais pavyzdžiais pasidalinsiu, tai čia matome tos pačius pavyzdžius ir juose galite atkreipti dėmesį į tankumo indikatorius ir pamatyti, kad jie nėra nusekliai susiję. Taip kaip tankiai sustatyti pastatai visai dar neves prie gatvės gyvenimo intensyvumo, nebus susieta ir su gyventojų skaičiumi ir nebus susieta su užstatymu. Visi tankumo indikatoriai gali labai skirtingai veikti. Tai jeigu mes matuosime socialinį poveikį, priklausomai nuo to, kurį indikatorių pasirinks mokslininkas matuojantis ar praktikas dirbantis, tai tokį atsakymą atitinkamai ir gaus. Ir štai čia dar vienas pavyzdys, kuriame matome skirtingas tipologijas priemiesčio, miesto, daugiaaukščio ar dangoraižio ir neformalaus urbanizmo. Ir taip pat matome, kaip stipriai skiriasi jų tankumo dimensijos. Ar nes tai štai pats, sakykime, vienas didžiausių žmonių, didžiausios populiacijos skaičius mes galime matyti, tarkim, neformaliam urbanizme, taip, o taip pat bus panašus skaičius, sakykime, ir dangoraižiuose. Tačiau labai skirsis tai jų užstatymo lygis, labai skirsis pastatų aukštis ir panašiai. Matom, kad priklausomai nuo to, kaip yra sudėliotas urbanistinis planas, mes galime gauti skirtingus variantus. Gerai, dabar keliausiu prie savo pagrindinių klausimų. Tai kaipgi vis dėlto, nepaisant to, kad tankumas labai skirtingai matuojamas, ir gali būti įgyvendinamas skirtingomis urbanistinėmis struktūromis, ką iki šiol mes žinome apie šio tankumo poveikį. Tai dar vienas momentas, kodėl yra sudėtinga išmatuoti socialinį tankumo poveikį, yra tas, jog socialiniai poveikiai apskritai tai yra kompleksiška veiksnių visuma. Viena vertus, galima bet ką, kas įvyksta, bet kokį poveikį laikyti tankumo poveikiu, socialiniu poveikiu. Oro tarša turi socialinį poveikį, nes mažina žmonių gyvenimo kokybę ir jų galimybę bendrauti atvirose erdvėse. Dirvožemio užterštumas turi socialinį poveikį.
Visus poveikius galime apibūdinti kaip socialinius poveikius, o vien išskirdami labai specifinius socialinius aspektus, vis tiek galėtume turėti jų be galo didelį sąrašą. Tad kas yra daugiausiai matuojama, kai jau socialinis poveikis yra matuojamas? Ir dažniausiai skiriamos tokios dvi dimensijos. Tai yra gyvenimo kokybė, arba jau populiariai žinoma kaip neighborhood livability, ar ne, kiek jisai, žodžiu, patrauklus gyvenimui, ir socialinis tvarumas, arba social sustainability. Ir socialinis tvarumas skiriamas į dvi tokias perspektyvas, kurios yra matuojamos daugeliu indikatorių, tai yra socialinis teisingumas, social equity, ir bendruomenės tvarumas, arba sustainability of community. Tai socialinio teisingumo atžvilgiu paprastai matuojamas yra įvairaus pobūdžio prieinamumas visoms socialiniams grupėms, o bendruomenės tvarumo požiūriu matuojamas labai platus veiksnių arealas nuo apskritai pasitenkinimo rajonų ryšių kiekio, socialinių veiklų kiekio, saugumas, stabilumas ir taip toliau. Ką čia galima pasakyti, užbėgant už akių, kad gyvenimo kokybė ir socialinis tvarumas nėra vienas kitą atitinkantis kintamieji. Yra įmanoma, ir tai reikia atkreipti dėmesį ir atsiskleis iš pristatomų studijų, jog gyvenimo kokybė rajone, taigi tos neighborhood livability, gali ir prieštarauti socialiniam tvarumui. Tai yra gyvenamų kaiminijų, kuriuose yra nepaprastai malonu gyventi, ir netgi tankių kaiminijų kūrimas gali nedidinti socialinio tvarumo ir netgi mažinti socialinį tvarumą. Taip pat, jeigu kalbame apie patį socialinį tvarumą, vėlgi poveikis jo veiksniams, jo indikatoriams yra netolygus. Tam tikrus indikatorius tankinimas gali padidinti, pagerinti, didindama socialinį tvarumą, pavyzdžiui, didindama socialinį teisingumą, tačiau kitus to paties socialinio teisingumo indikatorius gali sumažinti, taip pat sumažinti ir bendruomenės tvarumą. Matome, kad nėra vieno indikatoriaus, kuris galėtų pasakyti, jog tikrai socialinis tvarumas visomis prasmėmis, sakykime, apėmus ir gyvenimo kokybę, pagerėja nuo ar pablogėja nuo tankinimo. Būtinai į tankinimą reikia žiūrėti kompleksiškai, niuansuotai ir specifiškai konkrečios lokacijos atžvilgiu. Taip, kalbėdama apie studijas, keliausiu nuo pozityviausiai įvardijančių tankumo poveikį iki negatyviausiai, tam, kad mes pamatytume tokią visumą reikšmių, ką gali tankumas paveikti. Viena vertus pozityviai, kita vertus negatyviai. Taip pat dar atkreipsiu dėmesį, kad poveikis kiekvienam kintamajam yra nepaprastai kompleksiškas, tačiau tam, kad būtų įmanoma kažkiek tai sekti skaidrėse, aš taip ganėtinai supaprastintai pateikiu apibendrinimus kiekvienam tam veiksmui. Taip, pirmoji studija įgyvendinta Osle, Norvegijoje, ir kaip sudėmėsi skaidrėse, pažymėtas yra tankumas, kas yra laikoma tankia teritorija. Tai visur, kur bus studijos, bus nurodyta, koks yra atvejis ir kas buvo laikoma tankia teritorija. Čia šiuo atveju tankia teritorija laikomi 211 žmonių vidutiniškai hektare. Tuo tarpu mažo tankumo teritorija tai yra 29 žmonės hektare. Taip. Na ir dabar norėčiau keliauti į tai. Šitoje studijoje yra matuojama gyvenimo kokybė, taigi buvo pasirinktos Oslo tankiai ir netankiai gyvenamos Oslo kaiminijos ir tyriama jų gyventojų pasitenkinimas savo gyvenamąją vietą, norint suprasti, ar gyvenimas tankiose kaiminijose kelia mažiau pasitenkinimo ten gyvenantys žmonėms, ar žmonės mažiau patenkinti gyvendami
tankesnėse teritorijose, negu gyvendami netankiose, priemestinėse teritorijose. Taip. Na ir kas buvo nustatyta? Taip pat pagrindinis priklausomas kintamasis čia yra pasitenkinimas gyvenimu savo kaiminijoje, tačiau kaip nepriklausomi kintamieji buvo tyrimi kiti kaiminijos vertinimo veiksniai, tokie kaip prisirišimas prie kaiminijos, suvokta viešosios erdvės kokybė, suvokta estetinė kokybė, suvoktas kaiminijos saugumas, kaiminystės ryšiai ir tai, ką autoris įvardina kaip tipinė miesto problemomis, tai švara, jos trūkumas, triukšmas ir eismas. Ką autorius atskleidžia, kad jo tyrime tyrinėja specifiškai Oslą, augant tankumui auga ir pasitenkinimas savo rajono kokybė. Kai yra kontroliuojami veiksniai, modeliuojant kontroliuojami veiksniai tos tipinės miesto problemos, kaip nešvara, triukšmas ir eismas, tada pasitenkinimas tankiuose kaiminijose dar labiau išauga. Ką čia dar svarbu pasakyti, kad kai yra kontroliuojamas artumas miesto centrui ir rajono tankumas, tai pasitenkinimo miesto kokybė daugiau paaiškina artumas miesto centrui negu pats tankumas. Kuo daugiau yra įtraukiama kompaktiško miesto arba tankaus miesto elementų, tai yra paslaugos, viešojo transporto prieinamumas. Tai paslaugos viešo transporto prieinamumas užkrito, bet taip, žaliųjų erdvių prieinamumas, tuo labiau išauga pasitenkinimas gyvenimo tankiose teritorijose. Taigi, kai yra sumažinamos problemos miesto ir kai išauga prieinamų paslaugų ir galimybių įvairovė ir artumas centrui, visa tai didina pasitenkinimą. Kartu didina pasitenkinimą tomis tankiomis teritorijomis. Jeigu palyginame tik tai pagal tankumą, didelio ir mažo tankumo teritorijas, žiūrime kitus veiksnius, tai šitoje studijoje, būtent Oslo mieste, šitose pasirinktose kaiminijose, prisirišimas prie kaiminijos, suvokta viešosios erdvės kokybė ar estetinė kaiminijos kokybė nesiskiria tiek mažo, tiek aukšto tankumo teritorijos. Tai vadinasi, žmonės visiškai vienodai vertina tas teritorijas. Kuo skiriasi, vietos, kuriuose skiriasi, tai suvoktas kaiminijos saugumas ir kaiminystės ryšiai geriau vertinami priemiestinėse teritorijose. O taip pat ir švaros, triukšmo ir eismo atžvilgių geriau vertinamos yra priemiestinės teritorijos. Tai čia svarbu atkreipti dėmesį ir tai paminėsiu vėliau, kalbėdama apie įsiterpiančius tuos urbanistinius veiksnius, tai jog teritorijos, kurios buvo pasirinktos tyrimui, daugiausiai turėjo prieinamas, ypač tankios teritorijos, turėjo prieinamas paslaugas, žemą nusikaltimų kiekį, pėsčiųjų ir dviračių infrastruktūrą, lengvą prieėjimą prie žaliųjų erdvių ir taip pat tiek priemiesčiuose, tiek tankiose teritorijose yra tas pats žmonių socialinis ekonominis profilis. Tai yra medianinės pajamos, tai dažniausiai pajamos yra 55 tūkstančiai eurų per metus ir maždaug vidutiniškai apie atlyginimas žmonių yra apie 5 tūkstančiai eurų per mėnesį. Ir nebuvo skirtumo tarp žemo ir aukšto tankumo teritorijų. Taigi taip pat yra socialinė lygybė tarp šitų teritorijų, kurie veikia vertinimo, bet kurie neveikia vertinimo neigiamą prasme. Keliaujam toliau, taip pat galim pasižiūrėti, kaip veikia tankumas subjektyvų gerovės patyrimą, tai yra pasitenkinimo gyvenimu, laimės patyrimą ir hedoninę gerovę. Ir čia buvo taip pat pasitelkti keturi veiksniai – asmeniniai santykiai, laisvalaikio veiklos, suvoktas sveikata ir emocinis kaiminijos vertinimas.
Ir kas buvo nustatyta, kad tose tankiose miesto teritorijose yra aukštesnis pasitenkinimas asmeniniais ryšiais ir sveikata, tačiau labiau neigiamas emocinis kaiminijos vertinimas. Laisvalaikio veiklos vertinamos vienodai tiek tankiose, tiek žemo tankumo teritorijose. Taip pat, kai yra kontroliuojamos išskirtos miesto problemos, nusikaltimų baimė, triukšmas, šiukšlės, nešvara, atitinkamai ryšys tarp miesto tankumo ir pasitenkinimo asmeniniais ryšiais ir suvokta sveikata išauga ir emocinis kaiminijos vertinimas iš negatyvaus tampa pozityviu. Tačiau nepasikeičia visiškai laisvalaikio veikla, neišlieka tokia pati. Taip, ir taip. Keliaujame į Vokietiją, į Berlyną. Čia pasirinktos dvi įvardymas kaip tankios kaiminijos. Čia jau yra išskirta ir dabar čia truputėlį dengia, nežinau, gal jums, ne, gal man dengia, gal jums nedengia, tankumas kaiminijoje yra 279,8 ir 247,6 žmonės hektare. Tai tankesnės kaiminijos negu Osle. Tačiau taip pat pasirinktos šios kaiminijos buvo įtraukiant ir socialinę gyventojų įvairovę, mišrią komercinę ir gyvenamąją žemės paskirtį, tankų užstatymą, gerą integraciją miesto ir lokalių lygmenių, tai reiškia gatvių tinklas plus ryšys su miesto centru, taip pat pėsčiųjų ir dviračių infrastruktūra. Ir atitinkamai buvo pasirinkti du indikatoriai, tai socialinės veiklos ir kaiminystės praktikos. Šiuo atveju tyriama vėlgi gyvenimo kokybė arba livability ir norima suprasti, ar kokia ta gyvenimo kokybė yra tokiuose tankiuose teritorijose ir kokį galima, tam tikrą prasme sakyti, bendruomenės tvarumą galime išvelgti tokiuose teritorijose. Na ir kas buvo nustatyta? Kaip čia vardinta, didelis socialinių veiklų intensyvumas visų amžiaus ir lyties grupių. Kaip tokios socialinės veiklos buvo išskirta vaikščiojimas, sėdėjimas, stovėjimas, žaidimas, kalbėjimasis, važinėjimas dviračių, bėgimas ir ko nors taisimas. Galima taisyti mašiną, sodininkauti, valyti. Yra įvairios veiklos viešoje erdvėje. Buvo nustatyta, jog veiklos yra labai intensyvios ir vienodai pasiskirsto tarp lyčių, daug pastebėta vaikų, taip pat vyresnio amžiaus žmonių veiklų. Ir taip pat, kad šitos veiklos pasklidusios praktiškai po visą tyriamąjį rajoną ir didžiulis vaikštančių ir važiuojančių dviračiais skaičius, pagrindinė priemonė judėjimo mieste viešasis transportas, tada dviračiai, tada pėsčiomis ir labai nedominuoja važinėjimas mašina. Ir kaiminystės praktikos. Taip pat visos buvo įvertintos labai pozityviai, mažiausiai tai, žemiausias lygmuo buvo socialinės sąveikos ir tinklų ir dalyvavimo organizacijos. Tai didžiausias įvertinimas buvo paslaugų prieinamumo ir saugumo vertinimo. Sakykime, Samariter Kerce, 82% gyventojų jaučiasi saugus, visiškai saugus savo kaiminijoje. Atitinkamai 88 ir 82% gyventojų yra patenkinti savo namais, savo būsto dydžiu. Taip pat jų būsto dydžio atžvilgių, tai lyginant miegamųjų skaičių su gyventojų skaičium, tai yra 1,6 arba 1,8 asmenys miegamajam. Taip pat pasitenkinimo bendrai kokybės atžvilgių, tai 92% klausen ir place ir 75% Samariter Kerce yra labai patenkinti arba patenkinti savo kaiminyje.
O kas veikia mažiau, tai kaip patys autoriai apibūdina, kas vis dėlto tarsi nepatvirtina iškeltų tankinimo tikslų, yra, jog yra mažesnė socialinė sąveika ir mažesni žmonių socialiniai tinklai, siauresni, ir taip pat žmonės mažiau dalyvauja kaimynystės organizacijos. Tai čia kelias aspektus noriu paminėti. Pirma, tai, kas yra bendrai žinoma miesto studijose apie bendruomenių egzistavimą miestuose, yra tai, kad miestai apskritai kaip erdvė, kaip žanras nėra palankus tokioms bendruomenėms, kaip mes įsivaizduojame, kur žmonės pažįsta vieni kitus ir jų bendruomenės apima visą jų gyvenimą. Ir tai, ką siūloma realiai matuoti ir tirti, tai yra būtent silpnų ryšių skaičių. Kiek žmonės maždaug atpažįsta iš matymo ir ar jie jaučiasi priklausantys savo kaimynijai. Tai atitinkamai, aš pasakyčiau, kad čia nėra kažkokio išvelgta, kad tankinimas nesukūrė ryšių, o tarsi turėtų sukurti, bet kad buvo nustatytas tipinis kitoms studijoms ryšių kiekis. Ir pasakyti konkrečiai, vat, kas buvo nustatyta, tai vidutiniškai viename savo rajone žmogus žino 12 kaimynų vardus. Kiekvienas galim pasitikrinti kelių kaimynų vardus. Mes žinome savo rajone, taip maždaug 15 minučių pėsčiom aplink savo rajoną. Taip pat vidutiniškai gyventojai šiuose rajonuose turi 5 draugus savo rajone. Tai vėlgi galim pasitikrinti, kiek turime draugų savo rajonuose. Ir 57% gyventojų turi nuo 1 iki 5 draugų savo rajone. Tai jeigu tai šiuo atveju tai yra įvardinta kaip mažiausias pozityvus poveikis socialiniai sąveikai ir socialiniams tinklams, bet lyginant su bendruomenių kaiminijose tyrimais, tai ganėtinai tipiškai atitinka miesto gyventojų bendruomeniškumo lygmenį. Tai ir taip pat dalyvavimas kaiminijos organizacijose yra žemiausias ir kas atitinka visus kaiminijų tyrimus, žmonės miestuose labai nelinkia įsitraukti į vietos organizacijas ir jas aktyviai dalyvauti. Dalis priežasčių ta, kad žmonės, kaip gerai bebūtų išvystytas jų rajonas, nėra labai sėslus, nes turi ryšių, veiklų, draugų, darbų ir įsipareigojimų miesto lygmenyje ir nebūtinai taip lokaliai veikia. Žinoma, gali lokaliai veikti, bet tai dažniau yra išimtis negu taisyklė. Ir dar vienas tyrimas, kuriame buvo specifiškai siejama suprasti, kaip tankumas sąsaja su urbanistinė struktūra susijusi su gyvenimo kokybe ir ryšių, ypatingai ryšių kiek. Taip, tai UK 4 kaiminystės, kuriuose matote yra skirtingas tankumas. Čia buvo visgi nustatyta, kad fizinis tankumas ir populiacijos tankumas negatyviai veikia socialinės sąveikos kintamosius, tačiau nedideliu mastu, o suvoktas tankumas, tai yra skiriasi, kiek yra realiai, koks realus tankumas ir koks žmonių yra suvoktas tankumas turėjo didesnį poveikį žmonių savo ryšių vertinimui. Tai reiškia, tai kaip yra urbanistiškai suorganizuota erdvė turėjo didesnį poveikį negu tai, kiek realiai yra užstatyta arba kiek realiai žmonių tenai gyvena. Pozityvų poveikį kontaktų kiekiui ir socialinės sąveikos lygmeniui turėjo tokie aspektai kaip būsto kokybė, viešosios paslaugos vaikams, sporto ir laisvalaikio priemonės, saugumo jausmas, bendruomenės jausmas, draugiškumo ir privatumo jausmas. Žemų tankumo teritorijos susijętos su žemesnio tankumo, tai plačiai pasklidusiems socialiniams sąveikom ir didesnių neformalių ryšių kiekių. Didesnio tankumo teritorijos susijętos su mažu neformalių ryšių kiekiu, bet ir mažom draugų grupė. Tai pasižiūriu, ką dar noriu paminėti, kad plačiausias neformalių ryšių tipas buvo vidutinio tankumo, maždaug 80, čia jau vėlgi kitaip naudojama ūkio vienetų hektare,
hektare kaiminijose. Turėjo tokį plačiausią neformalių ryšių tinklą ir ryšys su tankumu buvo nustatytas, kad ryšių skaičius auga didėjant tankumui iki vidutinio tankumo ir krinta žemyn kylant iki didžiausio tankumo. Taigi nėra nuoseklus, kad kuo tankiau, tuo geriau arba kuo mažiau, tuo geriau, bet jisai yra toksai nelinijinis. Taip. Dabar keliausiu iki tokio mažiau pozityvaus vertinimo. Tai kodėl anos studijos yra pozityvios? Dėl to, kad nors yra lyginama, kas turi mažesnį teigiamą poveikį, tačiau bendrai išvados yra daromas, kad pasitenkinimas tankiomis kaiminijomis yra didelis ir poveikis įvairiems veiksniams gyvenimo kokybės yra teigiamas. Tai kita studija, kurioje yra jau Jungtinės karalystės miestai, nagrinėjami kelia klausimą nebe gyvenimo kokybės, bet socialinio tvarumo ir skiria socialinį teisingumą ir bendruomenės tvarumą. Ir kas atsiskleidžia? Tai atsiskleidžia toksai prieštaringumas, kad tankumas padidina socialinį tvarumą, jeigu mes laikysime socialinį tvarumą vietinių paslaugų prieinamumu, tačiau sumažina bendruomenės tvarumą. Tai kompaktiškosios miesto formos didesnis tankumas pablogina problemų kaiminijoje situaciją ir sumažina pasitenkinimą. Tačiau jos padidina paslaugų prieinamumą ir paslaugų mažo tankumo teritorijose yra mažai ir tai yra matoma kaip problema. Taip, kas čia yra svarbu? Tai, kad poveikis bendruomenės tvarumui didesnis buvo socialinių, ekonominių gyventojų veiksnių negu paties tankumų. Taigi ne tik pats tankumas veikia, bet veikia tai, kas gyvena ir kokiu būdu gyvena toje teritorijoje. Tai va. Ir kas išskirta, pavyzdžiui, kad nepasitenkinimas teritorija, sakykime, tik 10 procentų, nepasitenkinimas savo kaiminyje, tik 10 procentų gyventojų, tačiau įvardyja kaip kaiminyje turinčią rimtų problemų 33,1 procentas gyventojų. Taigi problemų mastas yra didesnis negu bendrai nepasitenkinimas. Taip. Ir ką čia dar galime išvelgti? Tai, kad žmonės gyvenantys socialiniame būste yra labiau nepasitenkinę visais tankumo lygiais, o kaip tik privačiai nuomojantis vienodai tolerantiški visiems tankumas. Visi tankumai jiems vienodai tinkami. Teritorijos problemos, skurdas yra labai stipriai susijusios su tankumu. Taip, pasižiūriu, ką pasižymėjau pasakyti. Ir čia aš atsiprašau, trupučiuką iškeliavau į kitą temą. Taip, iškeliausiu į kitą temą, kurioje taip pat buvo tirtas socialinis tvarumas ir socialinis teisingumas, vėlgi matuojant bendruomenės tvarumą ir vietinių paslaugų prieinamumą ir vartojimą. Ir čia taip pat galima matyti, kad jeigu socialinis teisingumas, kurį matuojame kaip vietinių paslaugų prieinamumą ir vartojimą, išauga, tai bendruomenės tvarumas
sumažėja. Tačiau netolygiai sumažėja, galime skirti tam tikrus veiksnius, kurie labiausiai pasireiškia mažo ir vidutinio tankumo teritorijose. Tai, sakykime, saugumas, kaiminijos aplinkos kokybė, pasitenkinimas būstų ir rezidencinis stabilumas yra aukščiausi mažo tankumo teritorijose. Sąveika su kaimynais, dalyvavimas grupių veikloje ir toks socialinis įsitraukimas yra aukščiausias vidutinio tankumo teritorijoje. O, kaip minėjau, socialinis teisingumas arba vietinių paslaugų prieinamumas ir vartojimas yra aukščiausias didelio tankumo teritorijoje. Čia keletas yra įdomių aspektų. Pavyzdžiui, išryškėjo tokie veiksniai, kad, sakykime, dalyvavimas bendrose veiklose ir sąveika su kaimynais stipriausiai priklauso nuo sodų poveikio. Tai žodžiu, labai turi aktyvų poveikį žaliosios erdvės ir sodai. Tai atitinka bendrai tyrimus, kurie atskleidžia viešųjų erdvių ir žaliųjų erdvių ar želdynų, kaip oficialiai pas mus vadinama, poveikį bendruomenių formavimuisi ir neformalių ir draugystės ryšių mezgimuisi kaiminijoje. Tai va, tai išskirtas sodų vaidmuo. Pasitenkinimas savo kaiminyje yra irgi labai susijęs su sodų vaidmeniu. Saugumo atžvilgiu svarbu pastebėti, kad saugumas skiriasi tarp grupių, tai yra saugumas didžiausias vyrų, jaunų žmonių ir privačiai nuomojančių, mažiausias saugumas gyvenančių skurdžiausiose teritorijose. Kaiminijos aplinkos kokybė negatyviai siejasi su tankumu, taip pat su specifiniu būsto tipu, būdingu būtent Didžiajai Britanijai, tai ta terrace housing, tai yra tokios ilgos namų eilės. Taip pat negatyviai siejasi su socialiniu būstu, skurdu, žemomis pajamomis. Pasitenkinimas būsto kokybė taip pat labai stipriai siejasi su būsto dydžiu ir didžiausias jis yra mažo tankumo, kur yra didžiausias būsto plotas. Taip, o taip pat socialinių interakcijų atžvilgių taip pat išsiskiria socialiniai demografiniai indikatoriai, sakykime, šeimos ir ilgalaikiai gyventojai turi daugiau socialinių sąveikų, o paprastai jauni ir vieni asmenys yra mažiau įsitraukę į vietos gyvenimą, ką patvirtina ir apskritai, vėlgi, kaip minėjau, bendruomenių tyrimas kaiminystėse. Taip pat labai ryšius didina sodo turėjimas, žalių erdvių buvimas ir miesto centro prieinamumas taip pat didina socialinių ryšių skaičių. Ir, kaip minėjau, būtent visas vidutinio tankumo teritorijos yra, žodžiu, produktyviausios socialinių ryšių kūrimo atžvilgiu. Na, o paslaugas, kaip minėjau, daugiausiai yra prieinamos aukšto tankumo ir taip pat viešasis transportas geriausiai prieinamas yra aukšto tankumo teritorijos. Keliaujam dar toliau, trupučiuką negatyvumo linkme, tai Burton kelia klausimą, jeigu mes kalbam apie socialinį tvarumą tankinant, tai kaip šitas tvarumas pasitarnauja žemiausias pajamas turintiems gyventojams? Ar šitas tvarumas sukuria socialinio teisingumo pasekmes? Na ir nustato, kad taip pat paslaugų prieinamumas padidėja augant tankumui, tačiau žaliųjų erdvių prieinamumas sumažėja. Tarp atstumo darbo ir namų atžvilgių nenustatyta prasmingo ryšio, nes priklauso nuo to, kur po miestą apskritai išsidėsto darbo vietos. Viešojo transporto prieinamumas didėja,
Tačiau galimybės keliauti pėsčiomis ir dviračiu nepagerėja. Na, yra tokia vizija tarsi, kad štai tankinant bus daugiau vaikščiojimo mieste. Tačiau atskleidžia šitą studiją, jog nepagerėja. Nes neužtenka tik tai tankumo, turi būti ir atitinkama infrastruktūra, kuri leistų vaikščioti. Gyvenamosios erdvės ar būsto dydis sumažėja, didėjant tankumui. Ir kartu su juo labai svarbi išvada, ir toliau šitą išvadą atsikartoja daugybėje tyrimų. Tankinimas negarantuoja, netitinka, nedidina būsto prieinamumą. Taigi ir mažėja būsto dydis, ir būstas tampa mažiau prieinamas. Sveikata augant tankumui pagerėja, tačiau, žodžiu, galimai nepatikimas indikatorius buvo taikytas. Nusikaltimų kiekis augant tankumui nesumažėja. Ir socialinė segregacija, tai yra pasiskirstimas mieste augant tankumui, šiek tiek sumažėja, tai yra tolygiau integruojasi žemų pajamų gyventojai į bendrą miestą, negu esant mažam tankumui. Tai susiję su tuo, kad jeigu esant mažam tankumui yra priemiestinės teritorijos, tai priemiestinėse teritorijose su individualiais namais mažų pajamų gyventojai neturi galimybės įsigyti būstą ir paprastai tokios teritorijos būna socialiai ekonomiškai homogeniškos aukštesnių pajamų gyventojai. Taip, dėl žaliųjų erdvių padidėja ar pamažėja, ši autorė teigia, kadangi jinai tyrinėja specifinius Didžiosios Britanijos miestus, netkreipia dėmesį, jog žaliųjų erdvių kūrimas daugiau yra istorinis rezultatas, kur tos erdvės buvo kūriamos istoriškai ir jos tam tikra prasme yra atsitiktinės ir nėra susijusios su šiuolaikiniais miesto planavimo rezultatais. Arba tankumu, ar netankumu. Taip. Dėl vaikščiojimo ir važiavimo, tai kaip minėjau, tai yra klausimas, kokia yra infrastruktūra prieinama. Mažesnio tankumo teritorijose gali būti saugesni šaligatviai. Aukšto tankumo teritorijose gali tiesiog nebūti saugių, patogių važiavimui šaligatvių ar dviračių takelių. Ir taip pat reikšmingas aspektas, kad įvairi žemės paskirtis ir paslaugų integracija paaiškina judėjimą ne automobiliu. Tai yra ten, kur didesnė paslaugų integracija į gyvenamąją teritoriją, ten yra mažiau judama automobiliu. Taip. Pasižiūrėjau, kiek turiu laiko. Dar turiu laiko. Taip, dėl nusikaltimų kiekio mažėjimo ar didėjimo. Na, tokia klasikinė perspektyva yra, žinoma, ne kriminologija, klasikinė perspektyva sociologijoje, kad, žodžiu, auga tankumas, auga miestų dydis, didėja ir nusikaltimai. Klasikinė perspektyva. Tankaus miesto ar kompaktiško miesto vizija yra, kad sukūrus kompaktišką miestą, nusikaltimų kiekis sumažės. Dar vienas aspektas reikšmingas yra tokia perspektyva, vadinasi erdvės sintaksė. Ją išvystė toksai Bilas Hilleris ir jisai kalba apie judėjimo mieste ekonomiką. Kaip žmonės juda viešosiomis erdvėmis ir kaip atitinkamai jie sudaro tai, ką jis pavadina virtualią bendruomenę. Virtuali bendruomenė šiuo atveju yra tiesiog žmonės esantis viešoje erdvėje. Virtuali tai bendruomenė, nes tai yra potenciali, o ne reali bendruomenė. Tiesiog kaip žmonės juda po viešas erdvės. Ir ką atskleidžia jo tyrimai, kad kai yra integruotas gatvių tinklas, yra tolygus judėjimas po viešasis erdves, tolygus žmonių skaičius ir, sakykime, ne visą, jeigu parą, tai bent vakariniu metu ir dieniniu metu, ir atitinkamai saugumas išauga. Jisai tą pavadina safety in numbers, ne saugumas skaičiuose, jisai parodo,
Mes čia tarsi grįžtume prie to klasikinės Jane Jacobs įžvalgos, ar ne, Eyes on the Street, akis žvelgiančios į gatvę, kurios kuria saugumą. Tai erdvės indeksės tyrimai patvirtina, kad integruotas gatvių tinklas su paslaugomis, su žmonių judėjimu gatvėje kuria didesnį saugumą negu, negu struktūras, kaipgi dabar tą kaldezak reikėtų lietuviškai išversti, aš nesu tikra, tai kai nepraeinamos struktūros sukelia didesnį nesaugumą, didesnio nesaugumo jausmą. Todėl, kad iš esmės. Akligatvį. Akligatvį, ačiū labai. Taip, dėl to, kad, na, iš esmės, kas mums sukuria baimę erdvėje, ar ne, yra ne tiek pati architektūra, nepaisant tam tikrų gotikinių pastatų siaubo filmuose, bet kiti žmonės. Ir jeigu žmonių yra daug, mūsų saugumo jausmas yra didesnis, negu kai tai yra vienas kitas žmogus, nes jis tada atrodo kaip potencialus grėsmės šaltinis ir nėra tų kitų, kurie padėtų apsisaugoti grėsmės atveju. Dėl to jų didesnis judėjimas viešose erdvėse laikomas tokiu saugumo variantu. Tai, va, tai tačiau čia yra, gali būti saugumo ir nusikaltimo atžvilgių tankiose kaiminijose santykis toks, kad didesnis, žodžiu, nusikaltimų kiekis tam tikrose tankiose teritorijose, tačiau taip pat ir žmonių, kurių pajamos žemiausios, daugiausiai gyvena tose teritorijose. Ir tai atitinkamai teritorijos, kurios yra pažymėtos ir tankumu, ir nusikaltimais, ir na, bloga socialinė ekonominė padėtimi. Taigi toksai gaunasi, kad jie susideda viskas į vieną vietą. Tai ne tiesiog savaime, kuo daugiau žmonių, tuo daugiau nusikaltimų, bet tiesiog išsikristalizuoja tam tikros teritorijos, kurios jaučiasi nesaugiausia arba kurios ir yra nesaugiausios. Dėl socialinės agregacijos taip pat čia na, yra ganėtinai problemiška tiek dėl socialinės agregacijos, tiek dėl prieinamo būsto, nes yra tokie papildomi įsiterpiantys veiksniai, sakykime, kai tai yra, kai tai yra nemetropoliniai, žodžiu, regionus neišsiplėtę savo apibrėžtą formą turintys miestai, istoriniai miestai, ypač UK, tai juose, Jungtinėje karalystėje, tai juose būstas bendrai, jo kaina yra aukštesnė ir tada būstas yra labiau prieinamas tose dideliuose išsiplėtusiuose regioniškai miestuose, nes ten apskritai bendrai yra daugiau prieinamo būsto. Tačiau yra tam tikras ryšys tarp tankinimų ir būsto prieinamumo, apie kurį kalbėsiu toliau. Taip, tai vėl grįšiu į Oslą. Dabar dviem studijom grįšiu į Oslą. Tai matėme, kad Osle, kai yra tyriama žmonių gyvenimo patirtis, tose kompaktiškose, tankiose kaiminijose su daug paslaugų ir kitomis urbanistinėmis gėrybėmis, tai pasitenkinimas gyvenimo juose yra labai aukštas. Tačiau klausimas iškyla, ar tokios kaiminijos, iš tikrųjų, ne pačios kaiminijos, bet ar tokių kaiminijų kūrimas iš tiesų yra socialiai tvarus, jeigu mes kalbame miesto ar platesnių lygmenių. Tai ką atskleidžia šis tolesnis Oslo tyrimas, jo autorė tyrinėjo tankinamas kaiminijas ir būsto prieinamumą. Ką atskleidžia jos tyrimas, kad tankinimo ir būsto prieinamumo mažėjimas ar būsto kainų augimas persidengia tose pačiose teritorijose. Kodėl tai yra reikšminga arba kodėl tai yra problematiška? Miesto siekiama tankinti siekiant tvarumą. Tvarumas gali būti įvairių pobūdžių tvarumas. Pirmiausiai viskas prasideda nuo kalbos apie aplinkosauginį tvarumą. Mūsų planetai kilo grėsmė dėl to, kaip žmonės joje gyvena. Mums reikia gyventi miestuose tankiau, kad būtų mažesnis resursų švaistimas. Taigi žmonės turi gyventi miestuose tankiau. Dėl to reikia tankinti miestą, kad žmonės negyventų drieką sudarančiose namukų teritorijose,
o gyventų tankiai mieste. Tačiau, jeigu tankinant miestą būsto prieinamumas nedidėja, tai žmonės, kurie išsiplečia į gyvenimą driekoje, vis tiek negali apsigyventi mieste. Ir tada susidaro tokios dvigubas ryšys. Tankinimas ar net kompaktiškų, žalių ir geros kokybės kaiminijų kūrimas sukuria tokį, galima sakyti, nenumatytą, o galbūt šiek tiek neapgalvotą ar apie tokį, kurį nenorėta galvoti rezultatą. Tai yra drieka tų, kurie neturi galimybės gyventi mieste, nes būstas mieste viršėja jų galimybės. Teatrė pademonstruoja savo tyrimo laiku, tai tyrimuoju laikotarpiu, kaip nuo 2004 iki 2018 išauga būsto kaina. Būsto kaina išauga 180%, o būsto statymo kaina išauga 61%. Atitinkamai persidengia tankinimo teritorijos, tankinama ten, kur teritorijos, kur yra na, brangiausia žemė, kur yra patraukliausios teritorijos, įdomiausios teritorijos. Taigi, ir tai tarsi kelia klausimą, koks tada yra tankinimo tikslas, ar ne? Ar tankinimo tikslas yra didesnis tvarumas, aplinkosauginis, socialinis tvarumas, ar tankinimo tikslas yra tiesiog tai, ką Neil Smith vadina rent gap arba rentos skirtumas, tiesiog galimybė sukurti ekonominę naudą arba paprastai tariant pelną, tankinant tas teritorijas, bet realiai nesukuriant tų oficialiai teigiamų socialinio tvarumo pasekmių. Tai va, taigi tankumas, tankinimas ir būsto prieinamumas nesutampa. Tai reiškia, žmonės iš priemiesčių neišsikels į miestą dėl to, kad jis labiau sutankinamas, o tikėtina net labiau išsikels už miesto, nes ten būstas taps labiau prieinamas. Plus, kaip kalbėjau apie praeitą studiją, žemesnių pajamų žmonėms būsto dydis taip pat labai stipriai mažėja. Tai tokiu atveju, jeigu, sakykime, turim ten 40 kvadratų ir jame gyvena 5 ar kad ir 4 asmenų šeima standartinė, tėtis, mama, du vaikai, taip heteronormatyviai tariant, tai tada jau gauname tą overcrowding efektą, ar ne? Tai nuo ko tarsi bandė pabėgti modernaus miesto planuot. Taigi čia galime išvelgti, kad kaip pradeda išsiskirti, ar ne, kad viena vertus yra livability pačių tų kaiminijų, kurios yra puikios, žmonėms, kuriuose jos gyvena, yra labai gera, tiems, kurie gali jose gyventi, bet kitiems žmonėms tas gyvenimas tampa neprieinamas ir tada jisai potencialiai persikelia kažkur kitur. O jeigu kalbėtume apie tos tvarumo veiksnius, tai taip tada atsiranda kursavimas iš priemiesčių į darbo vietas ir taip pat vėlgi kasimasis į tą žaliasis teritoriją. Toliau keliaujant giliau į tą Oslo atvejį, kad nėra viskas taip labai paprasta ir tiesiog pozityvu, kad reikia atkreipti dėmesį tam tikrus aspektus, tai taip pat buvo tyriamos trys tankinamos kaiminijos, kuriuose anksčiau stovėjo individualūs namai tarp generaciniai būstai su obelų sodais, kaip įvardina autorė, ir autorė tyria tai, ką galima pavadinti tokia emocijų sociologija ar emocijų geografija, tai yra kaip žmonės patiria tankinimą. Na ir jinai atskleidžia, kad kaip tos teritorijos tankinamos yra superkami namai su sodais ir vietoj jų yra statomi daugiabučiai. Tai ką jinai atskleidžia, išryškina savo tyrimą, kaip tankinimas sukelia nesaugumo, pykčio, liūdesio jausmus, gyventojai jaučiasi neišgirsti, nematomi kaip piliečiai. Ir atkreipia dėmesį, ir toliau dar tai paminėsiu, į tai, kad šita emocijų sociologija, geografija ar apskritai tariant emocinį atsaką, verta kreipti dėmesį, mąstant apie miestų tankinimą. Dėl to, kad vėlgi tankinimas nevyksta taip neutraliai, tiesiog miestai tankėja ar ne, jisai vyksta dažnai sąskaita tų, kurie tam tikrose vietose gyvena, jas patiria, turi savo tą kasdienį ratą, kuriuo keliauja,
turi savo gal žaliasias erdves, kurias naudojo, tačiau jos bus užstatytos, turi asmeninės istorijas, bendruomeninės istorijas ir taip toliau. Taigi ir visa šita visuma, jeigu jinai yra pajudinama, norint ją užstatyti ar ne, pakeisti tą visą gyvenimą, jinai sukelia ar gali sukelti pasipriešinimą ir stiprias emocijas. Ir na, tai tada susidurime ir su protestais, su organizavimuose, su nepasitikėjimu savivalda ir taip toliau. Ir taip pat su tam tikru vėlgi netolygiu, kaip tai tampa tam tikrą sąlygą tokiam netolygiam vystymus. Nes vėlgi priklausomai nuo kaiminijos socialinio, kultūrinio, ekonominio kapitalo, tam tikros teritorijos turi didesnę galią pasipriešinti tankinimui negu kitos teritorijos. Ir tada daugiau tankinamos tos teritorijos, kurios neturi tiek galios pasipriešinti, o tos, kurios turi daugiau galios pasipriešinti, tuo atžvilgiu nėra tankinama. Tai vėlgi čia na, yra nežiūrima į tada socialinio teisingumo veiksnius, ar ne, kaip pasiskirsto tie sprendimai. Bet prasideda tokie galių žaidimai. Tai tas emocinis atsakas irgi yra labai reikšmingas. Na ir nukeliaujant į tokį visai depresyvų tankumo lygmenį, persikeliam į tankiausias kaiminijas Honkonge, kur autoriai tyrinėja tokius, kaip jie vadina, karsto būstus. Tai yra nedidelės patalpos atskirtos pertvarom ar laikini būstai surinkti ant dangoraižių stogų, kurių gyventojai patiria jusliškai, patiria tą tankumą. Tai patiria visomis juslėmis, kai jų kasdienis buitinis gyvenimas, jų kaimynų, visos aplinkos persilieja vienas į kitą ir jie negali to kontroliuoti, negali tam pasipriešinti. Jie girdi kaimynų šalia, kai nuleidžia vandenį, pakvimpa visi jų namai, jie negali niekaip atsikratyti tarakonų ir kitų žodžių invazinių rūšių savo namuose, kaip prašo, oras kvepia maistu, kūnais yra mažai šviesos ar natūralios šviesos. Taigi čia nuo pozityviausios tokios puikiai gyvenamos Oslo kaiminijos nukeliavom į negatyviausią, labai sunkiai patiriamą tankę Honkongo kaiminiją. Tai matom, kad tankumas ar ne, tankumas nėra lygus tankumui, ar ne? Taip. Tai iš to, ką kalbėjau, galime matyti tam tikras tendencijas. Tai tam tikrai dalykai atsikartoja, kad didėjant gyventojų tankumui ar didėjant būsto tankumui išauga paslaugų prieinamumas ir išauga viešojo transporto prieinamumas. Tačiau kiti veiksniai skiriasi ir jie yra veikiami kaiminijos urbanistinės struktūros, taip pat socialinių demografinių veiksnių ir miesto ar valstybės politikos. Taigi, kas yra atskleidžia ar ne, kad tankumas kaip skaitinė išraiška yra nepakankama paaiškinti tokiems skirtingiems rezultatams. Tai čia kaip ir pakartosiu, ką kalbėjau prieš tai, bet noriu atkreipti dėmesį, kad tarsi tyrimai prieštaringi, jie parodo šiek tiek skirtingus įvertinimus, tačiau jie tampa tokie vienas kitą papildančiais veiksniais, ar ne, kad jeigu tyriame pasitenkinimą gyventojų, kurie gali įsigyti būstą ar mokėti nuomą kaiminijoje, tankioje, jų pasitenkinimas yra didelis, tačiau socialinio tvarumo atžvilgių rezultatas galimai neigiamas, nes būstas yra neprieinamas ir apskritai mažėja prieinamo būstų. Patį tankumo poveikį veikia ar keičia aplinkos priežiūros kokybė. Tai yra ne tik urbanistinė struktūra, bet ir aplinkos priežiūros kokybė. Taip pat, kaip minėjo, urbanistinės struktūros, atsižvelgiant, kaip jos naikina arba kūrė problemas. Ir taip pat ekonominės, socialinės problemos, kaip pavyzdžiui, skurdas. Ir gali būti, pavyzdžiui, teoriškai urbanistinė struktūra sudėliota pagal visą vadovėlį,
tačiau visiškai apleista, sulūžę, sugriuvę, išdaužytais langais, nevalomomis šiukšlėmis, sulūžusiais šaligatviais, kuriais nepraveštum vaiko vežimėlį ir panašiai. Taigi priežiūra ir tvarkymas taip pat yra labai, labai reikšmingi. Ir taip pat reikšminga tai, kad skirtingose miestuose gaunami skirtingi rezultatai priklausomi nuo kultūrinių ir viešosios politikos veiksnių. Taip pat tankumą mato ir pasirinktų socialinių indikatorių. Tačiau čia jau keliausiu toliau šitą momentą, kad taip pat nuo tos šalies bendros socialinės politikos. Ar ne, tai jeigu mes turime šiaurės valstybės, kuriuose yra didesnė socialinė lygybė, tenai yra mažesnis atotrūkis ir Ir taip pat didesnis tų miesto problemų sprendimas, palyginus ten su Didžiosios Britanijos miestas, kuriuose yra didesnis socialinis atotrūkis ir mažesnis socialinių problemų sprendimas, atitinkamai gausime ir skirtingą variantą, nors galbūt žmonių skaičius tai bus ir tas pats. Taigi, žodžiu, reikia suprasti, kad tankumai yra kontekstualūs, jie parodo, kad kultūriniai ir politiniai faktoriai yra svarbus. Tankumas nėra absoliutus ir objektyvus indikatorius ir reikia atkreipti dėmesį ne tik tai koks tankumas, bet taip pat kas ir kaip gyvena toje tankioje teritorijoje. Na ir taip, aš apibendrinau, tačiau toliau gal šiek tiek keliaudama išplėtosiu. Labai bijojau netilpti laiką, tai labai stipriai skubėjau, tai matau, kad gali būti, kad viską labai greit susakysiu. Na, bet gerai. Taip. Tai šitos studijos atskleidžia tokius, aš sakyčiau, tris tankumo poveikį modeliuojančius veiksnius. Tai vienas iš jų yra urbanistinė struktūra ir architektūra. Antras, kaip ką tik paminėjau, priežiūra ir palaikymas, tai yra tiesiog tų teritorijų tvarkymas. Ir trečias svarbus veiksnys, tai yra viešoji politika ir socialiniai, ekonominiai veiksniai. Ir tarsi taip nesinorėjo rašyti į skaidres, bet iš tiesų atsikartojo studijos ir patvirtina tuos pačius banalius geros urbanistinės struktūros veiksnius, kurių žodžių įvardyjimas nesikeičia paskutiniuosius kokius 60 metų. Tai yra gerai integruotas gatvių tinklas, tai yra pasklidusios paslaugos, pėsčiųjų infrastruktūra, gali būti dviratininkų struktūra, bet tai pėsčiųjų infrastruktūra tai šaligatviai, pakankamai platus ir egzistuojantis šaligatviai. Ir pasklidusios paslaugos, tai yra paslaugos, kurios išsidėlioja po visą teritoriją ir ypatingai yra pirmuosiuose aukštuose, nes tada jos kuria tą gatvės intensyvumą. Ne? Tai tada gali ir judėti pėstieji, ir prisėsti kavinėje, ir prisėsti ir užeiti į parduotuvę, ir užeiti į biblioteką ar kitas paslaugas, ir tiek paslaugas, tiek socialinė infrastruktūra. Ir taip pat integruotos žalios viešosios erdvės ir žaidimų aikštelės. Tai taip pat atkartoja visus kitus kaiminijų tyrimus ir bendruomenių formavimosi tyrimus, kad lengvai prieinamos ir gerai integruotos viešosios erdvės sudaro prielaidas tiek socialiniam veiklom kaiminijose, tiek pasitenkinimą kaiminijomis didina, tiek kuria socialinius ryšius kaiminijose. Taip, tai dabar dar perkeliu per šitus veiksnius šiek tiek detaliau, pasižiūrėdama ar viską, ką minėjau, paminėjau. Taip, tai kaip ir minėta Osle, viešasis transportas, prieinamumas, miesto centro prieinamumas ir mišri žemės paskirtis, tačiau ne vien taip, na, abstrakčiai mišri, bet atitinkamai gerai integruota, didina pasitenkinimą kaiminyje. Ir taip pat keliaujantį priežiūros ir palaikymo klausimą,
tada, kai išspręstos pagrindinės, na, kaip pagrindinės to autoriaus nagrinėjamos miesto problemos, kai yra atitinkama priežiūra, kai yra nedrastiškai, bet pakankamai švaru, nedrastiškai, bet pakankamai prižiūrėta, atsižvelgianti tos vietos unikalią kokybę. Taip. Ir tai, ką mes matėm, tą aukštą pasitenkinimą ir net ir vienodą pasitenkinimą tiek tankiomis, tiek mažo tankumo teritorijomis Osle, veikia tai, kad tai yra miestas, kuriame yra mažas nusikaltimų skaičius, kuriame yra pasklidusios žaliosios erdvės, kuriame yra tirtose bent kaiminijose naudojamas eismo lėtinimo priemonės. Ir jame apskritai mažai sutinkama nepasitenkinimo triukšmu, eismu ar šiukšlėmis. Ir tai nėra matoma kaip didelės problemos. Ir taip pat veikia keliaujami viešąją politiką tai, kad tiek vienose, tiek kitose tyrinėtose kaiminijose yra tokio pat socialinio ekonominio lygmens grupė gyvena, o kaip atskleidžia kiti tyrimai nepasitenkinimą kaiminyje ir na, bendrai gyvenimu veikia skurdas. Tai va, tai čia iš urbanistinės struktūros per priežiūrą iškeliaujama bendrai į viešąją politiką, jau valstybės lygmenių, kaip yra sprendžiama apskritai socialinio teisingumo ir socialinės nelygybės klausimai šalyje ir skirtingose šalyse jie yra sprendžiami skirtingai. Taip. Taip, ir kaip jau minėjau, kalbėdama Berlyno kaiminijas, kas joms yra būdinga, tai tas gerai integruotas gatvių tinklas, platus šaligatviai, eismo raminimo priemonės, dviračių infrastruktūra, viešai prieinamos žaidimų aikštelės. Ir paslaugos tolygiai pasiskirščiusios. Tai čia noriu parodyti pavyzdį, kaip socialinės veiklos, na, čia įeina tos, kurias aš minėjau, ar nevaikščiojimas, važiavimas dviračiu, sėdėjimas, bendravimas ir taip toliau, kaip jos pasiskirsto po kaiminiją. Be abejo, tai tyrimas atliktas vadovaujantis išsami metodologija, kada stebėta, kiek laiko ir taip toliau. Skirtingi žemėlapiai pateikiami, tačiau čia yra sudėtas visos socialinės veiklos. Tai pagrindinis dėmesys, kurį noriu atkreipti, kad jos na, ganėtinai tolygiai pasiskirsto bent jau po pagrindinės rajonų arterijas ir tose arterijose susitelkia intensyviausias gyvenimas ir tada į blokų vidų eina ramiausias gyvenimas. Tarsi toksai vat, klasikinis balansas yra pasiekiamas. Pavyzdys, kaip jos atrodo. Štai viena kaiminija, kuria labai patenkinti ir patenkinti yra 92 praktiškai procentai gyventojų. Ir kita kaiminija, kuria patenkinti yra maždaug 75 procentai gyventojų. Tai matom tą tam tikrą tokį klasikinį miesto įvaizdį, ar ne? Tai perimetrinis užstatymas, žaluma, gatvės kampai, ant kurių susieina gyvenimas, aktyvus gyvenimas gatvėse, paslaugos pirmose aukštose. Tai, kaip minėjau, tokie tarsi na, gerai žinomas, bet vėlgi iš naujo patvirtintos charakteristikos, kas kuria tą gyvenimą kokį. Taip. Taip, o minėtas autorius Raman tyrinėjęs skirtingo tankumo ir skirtingo urbanistinių struktūrų Didžiosios Britanijos kaiminijas atskleidžia taip pat pasitenkinimo kaiminijos santykį su
urbanistinė struktūra ir rodo ryšių intensyvumą ir atskleidžia tokius aspektus kaip tai, jog daugiausiai sąveikų, daugiausiai veiklų matoma gerai integruotose viešosiose erdvėse. Ir tokios gerai integruotos ir pasklidusios viešosios erdvės, jisai jas identifikavo daugiau vidutinio tankumo rajonuose. Mažo tankumo rajonuose mažėja tokių bendrų viešųjų erdvių. Paprastai tai būna daugiau namai su savo individualiais, su individualiais sodais. Tada nėra tų bendrų erdvių, kuriuose būtų mezgami kontaktai. Taip, taip pat svarbus aspektas išskirtas šio autorio, tai buvo vizualinė integracija, matomumas iš skirtingų vietų, labiausiai integruotose vietose, tai va tose gatvės, ties gatvių kampais gyvenantis gyventojai turi plačiausią neformalių ryšių tinklą, o tokių klasikinių būdų dangoraižių viršutiniuose aukštuose gyvenantis gyventojai turi gerokai mažesnį ar mažą ar neegzistuojantį viešųjų ryšių tinklą kaiminijoje. Taip pat jis atkreipia dėmesį, kad akligatviai taip pat ir labai kompleksiškos būsto projektų, kurie įgyvendinti tokiais dangoraižių formatais struktūros, nesudaro prielaidų kasdieniams kontaktams ir gyventojai neturi ryšio, net pažįsta savo kaimynų. Tai atkreipia dėmesį, kad ypatingai tokiose teritorijose yra svarbu gerai integruotos ir viešai prieinamos viešosios erdvės, žinoma, su infrastruktūra vaikams, kurios padeda megzti ryšius. Taip. Manau, kad šitus aspektus paminėjau. Na ir tai va, taigi daug tankumo problemų ir privalumų galima sukurti vien modeliuojant pačią urbanistinę struktūrą. Taigi yra tos pačios žmonės, išdėstant teritorijoje skirtingais būdais, atsižvelgiant į minėtąją erdvės sintaksę ir atsižvelgiant į tas urbanistinės gėrybes, kurios gyventojams bus prieinamos. Tačiau ne visos problemos ar ne visi privalumai gali būti sukurti vien tik tai urbanistikos pagalba. Taip, dar norėjau paminėti prie urbanistikos, kad taip pat, žodžiu, jau minėjau, bet specifiškai sodai prisideda prie sąveikos, tai čia Didžioji Britanija, galbūt taip pat jau tam tikra kultūrinė ypatybė. Ir kai yra parkavimo problemos išspręstos, tada irgi pasitenkinimas kaiminyje padidėja. Čia, žodžiu, svarbus tas parkavimo momentas labai yra žmonėms. Taip pat studijos, kurios tyrinėja pasipriešinimą tankinimui, kokie projektai yra palankiau ir mažiau palankiai įvertinami, taip pat atskleidžia, kad tai labai susiję nuo to, kiek tuose projektuose numatoma prieinamo būsto ir kiek sakykime, demokratiškai yra užtikrinami dalyvavimo procesai gyvendinant tankinimo projektus. Ir gal klystu, bet man atrodo, kad taip pat žaliųjų erdvių skaičius turi reikšmingą vaidmenį. Taip, bet keliant nuo urbanistinės struktūros prie jau neurbanistinio klausimo, nors susijusi urbanistinio klausimo, tai yra ir viešosios politikos klausimas. Ir iš to iškeliausim toliau į tokį apibendrinimą, kad tankinimas apskritai yra toksai normatyvinis ar vertybinis politinių vizijų ir vertybių klausimas, ne tik tai objektyvus kažkoksai mokslinis ar praktinis klausimas. Tai susiję su būsto prieinamumu.
jog jeigu planuojant tankinimą nėra specifiškai mąstoma, nėra įtraukiamos priemonės kurti būsto prieinamumą, tai atitinkamai ir nėra kūriamos galimybės apsigyventi ir yra didinamos socioerdvinės nelygybės. Taip, o tai žodžiu, čia gal aš akcentuosiu dar kartą šitą dalyką, jau truputį iškeliauju į kitą temą, kad tankinimas gali tapti tokia socialinio teisingumo ir socialinio tvarumo problema. Jeigu, nes, kaip ir minėjau, oficialiai tarsi tikslas yra didinti tvarumą, tačiau jeigu tankinama tiesiog siekiant sukurti daugiau nekilnojamo turto kūrimo pajamų, tačiau nėra jokių viešosios politikos priemonių įtraukiama siekiant kurti, pavyzdžiui, prieinamą būstą, ar juo labiau kurti net ir tą puikią urbanistinę struktūrą, tai tos pasekmės gali būti visai nepozityvios ir tos, kaip minėjau, nenumatytos pasekmės yra didinant tankumą mieste, didinama drieka kartu kaip efektas už miestą. Taip. Ir čia, žodžiu, su to susijusios atsikartoja ir tiek būsto prieinamumo studijos, tiek tokios žaliosios gentrifikacijos studijos, kurios atskleidžia kaip projektai, kuriais tarsi norima kurti geras, pagal mano aprašytą urbanistinę struktūrą, patrauklias, puikios gyvenimo kokybės kaiminijas, taip pat žalinant miestą, kuriant žalią miestą, sukuriama vadinamoji žalioji gentrifikacija. Tai yra išstumiami vietos gyventojai ir mažinamas apskritai jų, mažinama jų galimybė apskritai gyventi miestą. Tai va. Taip, iš tikrųjų ir liko kelios minutės. Tai, bet už tos kelias minutės, tam tikrą tokį apibendrinimą, kad tankumas ne tik yra tinkamo gyvenimo klausimas, tačiau vertybinis ir politinis klausimas. Ir čia, žodžiu, kai norima tankinti, reikia verta mąstyti keliais aspektais. Pirma, tai mąstyti, kad apie tankumą ne tik tai apibrėžtose teritorijose, tik tai miesto ar tik tai kaimenijos lygmeniu, bet reikia mąstyti apie tankumą kaip regioninį, o kartais net ir globalų fenomeną. Tai, kad mes sutankinsim tam tikrą, pasakykim, kad ir Vilniui galim tankinti naujamestį, bet nuo to nemažėja besidriekiantis rajonų. Ne, nes būstas naujamestį netampa, nuo didesnio tankinimo niekaip netampa prieinamesnis. Kartu su tuo svarbus momentas ir tai, kad daugiau ar mažiau tankus miestai veikia tinkluose. Tinkluose ir resursų srautuose ir sukuriamos tankios ir tvarios kaiminijos gali remtis netvariai kuriamais resursais kitose miestuose. Kaip ir minėjau, kuriamos tvarios tankios kaiminijos, štai viršuje kairėje pusėje, New Yorko žalioji gentrifikacija. Kuriamos kaiminijos gali kurti besiplečiančias palapinių gyvenvietės. Taip pat svarbus momentas, kad reikia kvestionuoti, apmąstyti miesto tvarumą ir tankaus miesto ideologiją kaip ideologiją arba kaip viziją, kaip idėją ir mąstyti apie tai, kokias vertybės ir jinai skleidžia, dėl ko jinai iš tikrųjų daroma ir kad tos vertybės potencialiai konkuruoja. Aplinkosauginės vertybės gali konkuruoti su socialinėmis vertybėmis. Ekonominiai tikslai gali taip pat konkuruoti tiek su socialinėmis, tiek su aplinkosauginėmis vertybėmis. Reikia matyti tai kaip vertybinį klausimą ir matyti šitų vertybių potencialią konkurenciją ir konfliktą. Taip pat kritinėse tankinimo studijose atkreipiamas dėmesys, kad taip pat tankumas nevienareikšmiškas, nes
Jisai gali būti matomas kaip geras tankumas ir kaip blogas tankumas, kaip dominuojantis tankumas arba pamirštas tankumas, ar ne? Štai mes turime, tarkim, kokią favelų gyvenimo stilius, ar priemiesčiai išaugantis prie didžiųjų metropolių pasaulio, ar matomi kaip tankus labai, matomi kaip blogas tankumas, ar ne, kurį reikia pakeisti geru tankumu. Taigi, ne pats tanku, tai nors teigiama, kad tarsi pats tankumas yra gėris, kurio reikia siekti, bet iš tikrųjų tam tikro pobūdžio tankumas yra vertingas tam tikriems skirtas žmonėms, tam tikrais interesais kuriamas negu kitas tankumas. Ir kartu su tuo verta atkreipti dėmesį į tuos antagonizmus kylančius dėl tankinimo, tas jausmų sociologija, ar paprastai tariant, jausmų žmonių, kurie susiję su tomis vietomis, kurias jie naudoja, kuriuose jie gyvena ir kurias tankinimas sunaikina ar suardo. Ir čia vėl matome tam tikrą tą vertybių ar konkurenciją, norų vertybių konkurenciją, ar ne, yra tam tikra vertė, kai žmonės naudoja vietą, jinai turi prasmę, jinai turi reikšmę, jinai yra svarbi, bet jinai yra pakeičiama kita vertė, sakykime, kažkokia ekonominė vertė, jog tai buvo žalias plotelis ir jį galima potencialiai užstatyti. Kartu tai tarsi ir patankins miestą ir vat, padarys jį tvaresnį, nes tankumas tiesiog savaime yra tvaresnis. Tai va, tai atsižvelgti šitus galimus antagonizmus, atkreipti dėmesį, kad potencialiai jie gali gulti netolygę tankinimo geografiją, ar ne, kaip minėjau, kas turi daugiau galios ir mažiau galios pasipriešinti tankinimu. Na ir tada dar toks vat, siūlymas iš kritinės perspektyvos mąstyti apie tą, žodžiu, komuninimą to tankaus miesto, tas bendrų erdvių kūrimo, socialinės infrastruktūros reikšmė, bendrai naudojimų erdvių tankiame mieste kūrimą, reikšmę joms. Tai ačiū Jums, čia dar pasižymiu, vyks nuorodas. Taip, dėkui. Taip, man ačiū sako, labai. Kad aš dar turiu 5 minutes. Ai. Tai gal vis tiek galima pradėti diskusiją, ar nes manau bus įdomių minčių. Ar galim pradėti diskusiją, Aida? A, mikrofonas. Dalia, ar turėjai pati dar kažką tai pridurti, ar irgi norėtum pradėti diskutuoti? Manau, kad baigiau taip tiesiog apibendrinau, gal dar taip apibendrinsiu viską, kad perkeliam ar ne, priminti apie tai, ką kalbėjau, kad turėtume omenyje, kad tankuma kaip skaičius savaime dar nieko nesako, juo gali būti ir manipuliuojama, kad reikia žiūrėti kokio dydžio teritorijoje ir kokiu būdu tas tankumas matuojamas. Tada reikia atsižvelgti, kad tankumas veikia ne pats, o per urbanistinę struktūrą ir kad taip pat jisai yra labai susijęs su viešosiam politikom ir šiaip socialinė ekonominė situacija šalyje. Ir kad tankumas taip pat, žodžiu, atneša tam tikrus pozityvius socialinius poveikius, o tam tikrus negatyvius socialinius poveikius. Ir mąstant apie vertybes, reikia turėti tai omenyje, galvoti apie tai ir na, pasirinkti, kurie poveikiai bus skatinami ir plačiau pažvelgus taip pat suprasti, mąstyti apie tankumą plačiau, ne vien kaip apie neutralų tiesiog indikatorių, bet kaip apie tokį derėjimos ir diskusijų reikalaujantį perspektyvą. Ačiū. Tai dabar gal aš uždarysiu skaidres, teisingai? Tai taip turbūt. Gerai. Tai gal tada ir pradėkime, iš tikrųjų, pradėkime tą diskusiją. Tai gal nuo savęs pridėsiu irgi keletą minčių, kurias pasižymėjau klausant paskaitos. Tai iš tikrųjų, ačiū labai, labai be galo įdomu man asmeniškai. Ir irgi manau, kad tokių studijų ir tyrimų dar labai labai trūksta būtent Lietuvos miestų kontekste. Na ir akivaizdu, kad apie tankumo klausimus būtina šnekėti kompleksiškai ir ne tik apie normatyvinius skaičius ir panašiai.
Ir šiaip turbūt iš paskaitos išvadų irgi matome, kad tavo keltas klausimas, ar tankinimas yra tikslas ar priemonė, galime atsakyti turbūt, kad tik labai specifinė priemonė ir pats kaip tikslas savaime neatsako į jokį probleminį klausimą. Na ir kaip minėjai, tankumas specifinėse teritorijose, gal truputį irgi tokiam bendram kontekstui apie tankumo bruto ar neto, kas irgi įdomus tos momentas. Nes galima žiūrėti ne tik į miesto tankumą, bet ir didesnių teritorijų. Pavyzdžiui, Lietuvos gyventojų tankis yra 44 žmonės kvadratiniame kilometre šiai dienai, o pagal gyventojų tankumą Lietuva yra 165 vietoje pasaulyje. Na, ir turime tik apie 3% urbanizuotų teritorijų visoje Lietuvoje. Tai čia tiesiog, kad miestai irgi dalyvauja tam tarpusavyje susieti skirtingais ryšiais ir panašiai. Tai čia, o miestai tuo tarpu, didmiesčių Lietuvos, nu, kaip Vilnius, tai 87 gyventojai į kvadratinį kilometrą ir jau šiek tiek mažėja. Nu, įdomu dar, kad šnekant jau apie teisinę sistemą mūsų, tai Lietuvos teritorijų planavimo normos irgi nustato tam tikrus skaičius, čia irgi diskusijai, kad pavyzdžiui, sako, kad rekomenduojamas vystomo gyvenamojo kvartalo ar gyventojų, rajono gyventojų tiek, kiekis minimalus yra 30 gyventojų hektarų. Tai toksai, na, irgi toksai, bet išnekama apie normatyvinius skaičius, be kažkokio kompleksiškumo. Gal tada maksimalus didmiesčiuose 150. Tad kuomet iš tyrimų irgi matėsi, kad tas skaičius irgi šiek tiek yra kitoks. Maksimalus vidutiniuose miestuose 100 gyventojų. Na, vėlgi, tas gyventojų, nu, vidutinis miestas, didelis miestas, irgi tos kategorijos reiškia, kad dideliam miestui galima būti žymiai tankesniam, nei kad mažesniam ir panašiai. Tai tiesiog tam tikros mintys gal paprovokuojančios diskusijai, moderuojant. Na ir šiaip gal kas įdomu dar buvo, kad pastebėti, kad tyrimuose labai mažai paliestas urbanistinės morfologijos klausimas. Na, aišku, pati dalia minėjai apie tam tikrus momentus, bet pats tankumas gali formuoti arba neformuoti viešųjų erdvių iš viso. Tas pats tankumas gali suformuoti žmogiško mastelio miesto erdvės arba jų visai neformuoti. Gali būti tankumas vienodas, bet užstatymo tipai labai skirtis ir tada socialiniai indikatoriai tikėtina gali visiškai apsiversti, ypač šnekant apie emocinio poveikio jausmus. Čia toks irgi įdomus momentas. Tai va, tai na ir gal dar toksai paskutinį momentą, kurį norėčiau paakcentuoti, kad viešųjų žaliųjų erdvių vaidmuo, viešojo transporto išsivystymo lygis, paslaugų pasiūla, tai čia iš esmės ir yra visi kompaktiško miesto principai, bet gal kartais mes tapatinam tą kompaktiškumą su tankumu, bet taip bent pasaulinėje literatūroje tas kompaktiškumas nėra taip suvokiamas kaip tankumas. Na ir tokie dalykai irgi tavo paminėti, kad kaip gyvenamosios vietos identitetas, šiaip iš tikrųjų genius locis, tokie nematomi dalykai, kuriuos labai sunku pamatuoti. Tai iš tikrųjų įdomios temos. Gal tada būtų klausimų iš lektoriai, iš besiklausančiųjų. Aš irgi gal, nežinau, jeigu dar kol sugalvos klausimus, aš gal tokį klausimą sugalvosiu, kad kaip tau atrodo, ar esi patenkinta savo gyvenamąją vietą ir aplinką, ir ar pavyksta gauti, nueiti ten, kur nori nueiti, rasti tas viešasis erdves ir panašiai. Čia toks labai asmeniškas klausimas, aišku. Tai aš matau, mano gyvenamojoje vietoje reikėtų truputį urbanistinių ir architektūrinių intervencijų, nes yra ir daug tuščių apleistų sklypų ten, kur aš gyvenu, kur potencialiai galėtų kažkas atsirasti. Labai jaučiasi, kad šiaip nėra paslaugų, viso didelio rajono lygmenių paslaugų beveik nėra visai minimaliai. Ir kadangi, na, čia taip nušoksiu kitą pusę, šiaip svarbus labai dalykas toks yra ta socialinė infrastruktūra.
Tai yra paslaugas, kur teikia pirminę paslaugą, bet kartu sukuria socialinį ryšį. Tas klasikinis įvaizdis yra biblioteka, bet iš esmės yra ir parkai, tai gali būti ir privačios, aš kaip sakau, realistinė socialinė infrastruktūra Vilniuje yra kofeinas, žmonės ten gali nueiti ir susitikti draugus, išgerti kavos arba nueiti padirbti. Ne, tai mano rajone nėra nei kofeino, nei apskritai bet kokios kavinės. Tai, va, tai tas labai jaučiasi, kad nėra tų paslaugų beveik jokių. Žaliosios erdvės yra, bet jos yra atskirtos tokiom gatvėm, kuriuom važiuoja vilkikai milžiniški ir į jas patekti yra su vežimėliu ypatingai, kas man aktualu būdavo anksčiau, o dabar su bėgančiu vaiku beveik neįmanoma. Tai tiesiog reikia eiti visiškai gatve pro šoną važiuojant vilkikams. Taigi, žodžiu, tiek integracija, tiek paslaugų prasme yra problemų tokių taisytinų. Jau galima net ir tyrimais įrodyti, kad reiškia, kuriuose vietose, sakykime, tas tankumas koreliuoja su intensyvumu paslaugų ir panašiai. Bet iš tikrųjų, nu. Bet iš tikrųjų, čia yra tam tikras toks dar įdomus dalykas. Aišku, reikia daug tų studijų Vilniuje išnagrinėti visom tom skirtingom žodžių tipologijom ir panašiai, bet yra dar tam tikras ir toksai įdomus ne tik su tankumu ir ne tik su gyventojų judėjimu, bet ir su tam tikru rajono įvaizdžiu, aš manau, susietas dalykas, per kurį keliauja paslaugos. Bet taip pat žiūrint priklausomai kokias paslaugos. Nes jeigu mes kalbam, pavyzdžiui, apie miegamuosius rajonus, tai tarkim, užstatymo prasme jie gal ir nėra tankus, nes juose buvo specialiai palikta daug žalios erdvės ar ne, bet gyventojų juose gyvena didelė dalis, tarkim, Vilniaus gyventojų, atitinkamai paslaugos juos keliauja lietai ir paprastai sklisdamos nuo centro ir tam tikros specifinės paslaugos. Tai va, tai yra dar ir, na, viena vertus jų ne tiek žmonių kiekis, žmonių ten gyvena daug, bet ta erdvės sintaksė yra problemiška, kad jinai nesudaro, nu, tokio natūralaus tiesiog judėjimo, bet taip pat ir tam tikras, manau, ir įvaizdis, kad ar tos paslaugos bus vartojamos, ar ten kas nors norės, žodžiu, ir tam tikras tas įvaizdis, kad tu tarsi turi į miesto centrą keliauti tam tikrų paslaugų patirti. Manau, kad šita tokia sociologinė šiek tiek dimensija irgi gali turėti poveikį tam, kur nusprendžiama tam tikras paslaugas įkurti. Šiaip man teko irgi asmeniškai susidurti su tam tikrom, nu, klausom tyrimais, kad ne tik apie paslaugų intensyvumą, sakykime, rajone, bet ir kokybę. Dažnai būna, kad net atsisakoma naudoti tam tikras paslaugas dėl jų kokybės ir renkamasi ten, sakykime, ar sveikatos įstaiga, ar ten ugdymo įstaiga kitam rajone vien dėl kokybės aspektų. Tai čia irgi. Taip pat dar svarbus momentas tas pat suvoktas saugumo jausmas ir tyrimai skaičia, kad jeigu nesijaučiama saugiai rajone, tai irgi labiau vengiama naudoti paslaugas. Beje, paslaugas daugiau naudoja žmonės turintis šeimas ir mažiau naudoja, tie žodžiu, dirbantieji kažkur naudoja ten paslaugas, jauni žmonės mažiau naudoja, seni žmonės daugiau naudoja vietos paslaugas. Ta prasme, kad žmonių tos socialinės demokratinės charakteristikos, kurios rodo, kokie jų yra interesai mieste, irgi veikia tam, kaip jos naudojamos. Evaldai, matom, keliate ranką, prašom. Taip, sveiki, dar kartą. Nu, aš tiesiog pratęsiu ir prisijungsiu prie šios diskusijos. Aišku, pirmiausia, labai ačiū už tokią įdomią paskaitą, tikrai labai vertinga. Na ir toks, na, susidaryti nuomonę daugmaž ir galima, jau čia ir buvo kalbėta, bet vis tik aš paklausiu, tarkim, kaip vertinate Lietuvoje tą vykstančią situaciją, tai yra vyksta ir tankinimas, taip pat vyksta ir plėtra. Ar jinai pakankamai tanki, bet kaip, tarkim, jūsų vat, nuomonė būtų vertinama ta mūsų plėtra, ar tas tankinimas geras, ar jisai teigiamas, ar jisai ne visai, tai vat, kokia jūsų nuomonė? Čia, žinoma, yra labai kontroversiškas klausimas. Tai aš čia truputį atsakydama į jį įsivelsiu į problemas. Bet čia aš atskirčiau du tokius dalykus. Vienas dalykas. Vienas būtų konceptualus, kaip būtų daryti gerai, o kitas dalykas realus, kodėl yra daroma taip, kaip daroma.
Tai tiesiog turėkit omeny, kad aš turiu omeny tuos du dalykus, bet aš gal kalbėsiu apie konceptualų. Iš konceptualus požiūrio taip, jeigu turime tikslą tvaraus, tankaus miesto, vadinasi, viena vertus galima paimti miestą, įvertinti jo teritorijas, ar ne, suprasti, kaip jos yra naudojamos. Ar yra kažkokių tai mieste dykrų, kurios realiai yra nenaudojamos, ar tam tikrų vietų, kurios potencialiai galėtų būti panaudotos iš naujo. Tose vietose tada atitinkamai statyti, vadovaujantis visais tais variantais apie tai, kas yra ta gera urbanistinė struktūra. Kitas dalykas, kai yra pradedamos, tačiau, na, kas man atrodo netinkama? Man atrodo netinkama rasti kiekvieną žalią plotą, kuris mieste yra naudojamas ir įstatyti į jį kažkokį tai daugiabutį, nes gyvenimo kokybė tame rajone, toje aplinkoje, tos aplinkos bendro pojūtį, tam tikrą gal integralumą, tai paveikia negatyviai. Taip pat, kaip mes matome, kodėl yra įstatoma tam tikrose teritorijose. Nebūtinai siekiant tvarumo tikslų. Tiesiog tai yra normali, kaip sakome, bet galbūt nėra gera ekonominė logika. Tai jeigu tu randi tam tikrą parką, kuris yra centrinėje miesto dalyje, tai gali ekonomiškai panaudoti, pastatydamas daugiabutį ir parduodamas butus ir uždirbti daug didesnį pelną. Tačiau aš nematau, kad tai prisidėtų prie socialinių ar net aplinkosauginių tvarumo tikslų. Kita vertus, tuo pačiu metu aplink Vilnių driekiasi didžiuliai, kartais net 95 namų dydžio rajonėliai iš individualių namų arba kotedžių. Tai jeigu turima vėlgi vizija konceptuali, tvaraus, tankaus, žalio miesto, vadinasi, gal tą teritoriją galima būtų išvystyti kaip urbanistinę, o ne priemiestinio tipo teritoriją su paslaugų, su integracija, globalia integracija su centru, su prieinamumu viešo transporto, su prieinamumo paslaugų ir taip toliau, žodžiu, kuriant visą tokią teritoriją. Tai jeigu mąstoma tvarumo linkme, tai gal būtų pozityviau. Taip pat žinant ir tai, kad žinoma, yra žmonių pasirinkimai, tam tikri motyvai, kodėl jie nori gyventi individualiame name ir jie renkasi gyventi už miesto, nes yra tam tikri dalykai, dėl ko žmonės nori. Jie nori savo sodą, jie nori, tarkim, kažkokios savo tokios aplinkos. Tačiau taip pat yra ir motyvai žmonių, kurie realiai gyvena toli pastatytos ir vis toliau statomas, sakykime, ties Lentvarių rajonuose, todėl, kad jie tiesiog neįperka būsto mieste, ar ne? Ir jeigu jie, tarkime, kuria šeimą ir nori didesnio dydžio buto, o mes žinome, kad šiuo metu Vilniuje butai yra vis mažinami, netgi butai parduodami tokie 25 kvadratinių metrų dydžio, tai jame negali išsitekti šeima, ar ne, ir gyventi bent kažkiek tai kokybiškai. Tai vadinasi, žmonės keliasi dėl to, kad jie turi ten išsikelti, ar ne? Tai yra sukūriama realiai ta situacija žmonių kelimas už miesto dėl to, kad būstas tiesiog mieste neprieinamas ir tankinimas nepadidina to prieinamumo. Tai aš manau, kad tai yra problema ir tai yra problema, nes tai valgo žaliasis teritorijas ir panašiai. Bet tai problema dar ir kitų lygmenių. Net jeigu dabar grįšime į tą emocijų sociologiją truputėlį, kai mes kažkur išvažiuojame, mes norim pasivaikščioti po miestą, mes norim patirti tą urbanistinę kokybę, tą buzz tokį, ar ne, pajusti miestą. Ir tai jeigu mes tik tai plečiam tokiais individualių namų kotedžiukų rajonėlis beprotiškus plotus, tai niekur nelieka tos, visi turi suvažiuoti į tą patį senamiestį, patirti mažyti truputėlį tos urbanistinės kokybės. Tai tada gal plėtojant miestą galima kurti tą urbanistinę kokybę tuose naujose rajonuose, kurie yra kuriami. Tai va, tai tokios yra mano mintis. Tai tikrai, kad tai būtų labai, tikslas tikrai geras. Dabar sakykite, kokia jūsų nuomonė, kokie galėtų būti siūlymai, kad mes va tokią kokybę pasiektume? Ko mums labiausiai reikia ir ko trūksta? Taip, tai čia iš tikrųjų reikia išanalizuoti ir aš dar to labai gerai neišmanau ir apie tai norėčiau judėti. Tiesiog žemės nuosavybės klausimas. O kam priklauso žemė? Kokiu būdu žemė įsigyjama vystymui ir su kokiais reikalavimais. Tai kokios yra galbūt valstybinės, galbūt viešosios politikos priemonės, kuriuose yra nusakoma,
kokios paskirties yra ta žemė, koks yra tenai užstatymo aukštis, ar kokia vizija, kokios tos kaiminijos norim. Ar ne, nu, kokia vizija, tai čia tokie minkšti instrumentai, ką lankstinukas, brošiūra ir puslapis savivaldybės svetainėje ar aplinkos ministerijos. O praktiniai tai yra klausimas, tai jeigu yra žemės plotai, jeigu vystėsi įsigyja žemės plotai ir paskaičiuoja, kad labiau apsimoka pastatyti kotedžius, negu pastatyti kažkokį tai su miestu integruojamą rajoną, tai atitinkamai tai tada yra ir daroma. Tai va, tai čia tokia, tai čia yra tas realusis aspektas. Na, o aišku, pasaulinės yra įvairios praktikos tas, nes tas būsto prieinamumo klausimas, nors jis yra globaliai reikšmingas ir apie jį yra nuolatos kalbama ir galvojami įvairūs variantai, kaip žodžiu, galima sukurti jo kažkiek, bet net nekalbant apie prieinamą būstą, bet vien kalbant apie urbanistinį priemiestinį statymą, tai vėlgi, nu, kaip sakau, atsiremia į tai, kokia žemės nuosavybė ir kokie yra reikalavimai vystytojams, manyčiau, taip. Ir miesto bendrai. Na, aišku, žinoma, čia toks vat, irgi na, klausimas, kur daug sričių, kur na, ir valdymas, ir politika, ir visa įstatymai turbūt čia priklauso. Tai čia tas na, ilga diskusija. Gerai, ačiū labai už labai įdomu. Gal dar būtų klausimų? Jau, žinai, klausimų lik ir nebėra ir iš tikrųjų turėtumėm jau judėti į pabaigą. Ačiū labai, visi irgi dėkoja, buvo labai įdomu, buvo įdomu. Dabar tikrai noriu padėkoti daliai, nes tokia reikalinga tema, šitas aspektas iš tikrųjų labai menkai įjungiamas į teritorijų planavimo dokumentus ir manau dėl to mes neretai ir susidūrėme. Ir su pasipriešinimu, ir su pasekmėmis netinkamo nedaromo vystymo. Labai dideliai lūkesčiai galbūt būtų iš savivaldybių pusių, kiek įmanoma tai koreguoti. Jeigu pamenam, Mindaugas Pakalnis bandė įvedė tas 10 taisyklių kokybiškos architektūros, tai turbūt būtų galima prijungti ir tą socialinį aspektą irgi kažkaip integruoti ir jį labiau išvystyti ir komunikuoti, ko miestas siekia konkrečių tankinimų. Bet nežinau tada, jeigu dar norite, Donatai, dalė kažkokius paskutinius žodžius, aš tiesiog norėsiu atsisveikinant papasakoti apie kitą paskaitą. Tai gal jau pasakyta viskas, tai aš tiesiog padėkosiu, kad manęs išklausėt. Ačiū. Kad daugiau tokių diskusijų būtų viešoje erdvėje, nu visiems naudą būtų. Tikrai būtų šaunu. Tai va, dalinuosi. Staigmena, mūsų šiandienos moderatorius, skaitys sekančią mūsų ciklo paskaitą. Jis pasakos apie labai karštą temą, kas iš tikrųjų nuo tokia kaip karšta bulvė jau bent jau Vilniuje ima darytis. Visi kalba apie tų mėgamųjų rajonų vystymą ir Donatas ne visai tai, bet jau susiejo paskaitos tema, tai yra jis kalbės apie urbanistinę regeneraciją, kaip perplanuoti miestus ir urbanistinės struktūras, išnaudojant miesto turimą potencialą. Iš tiesų labai gera paskaita,